Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Kartu su Kompensa vasaro 4 dieną sekmadienį mes tariame jums visiems būkite pasveikinti iš Šiaulių, iš Saulės miesto, kuriame oras tikrai toli gražu nesaulėtas. Ir Kėdainių Nevėžio Optibet jis rinko atitinkamai 0-1 naudingumo balą. Čia jis nespėja prie Džiavino Delorėje. Irgi bandymas užmest kamuolį Džiavinas Delorėje. Situacija perskaito. Paulius Danusevičius bandė prasižengti, bet to padaryti jam nepavyksta. Mėgino užbaigti ataką, bandymas nesėkmingas. Pavelka pamuša kamuolį Baslykui. Baslykas Pavelkai. Kol kas vien dėjimais renkami taškai. Žiūrėkit, vis dar ir Giedrius Žibėnas pasitiki. Kelinuko pradžioje Pavelka priima kamuolį. Pavelka. Kokiais, na. Fosteris laisvas, visiškai laisvas Šiaulių gynybos šiurkšti klaida. Echodas žaidžia prieš Pavelką, bando atmesti kamuolį ir klysta. Mineikis prieš Fosterį. Mineikis kairė ranka, koks euro žingsnelis. Urmanas ragino Saviškius pulti kuo greičiau. Rytas spėja sugrįžti gynybos. Stankevičius, koks metimas kairė ranka ir... Stankevičius po pagavimo, 3 taškai, Eimantas Stankevičius. Kaulas. Radzevičius įbūdos aikštelę ir 2 taškai su pražanga. Metą netoje Kleimander Plasas dėl kamulio kaunosi ir tas kautynės sugeba laimėt. Stankevičius laisvas, Eimantas Stankevičius, jeigu norėsit. Visą tą laiką, kurį po traumos žaidė Šiauliuose, koks gražus Ardžiai Kaulo klaidinamas įdėsys, bet dar gražesnis Romančenko blokas. 3 taškų, 12 pelnytų taškų. Kokią formą demonstruoja Stankevičius. Fosteris akrobatiškai palei galinę liniją. Kaulas atmeta kamuolį Delorėje. Markusas Fosteris per torpo rankas. Markusas Fosteris jau 4. Varžovo aikštės pusė. Baslykas veržės arčiau krepšio, suranda Pavelką. Ir kuo Pavelką pradėjo? Torpo perdavimas Baslykui, Baslykas sugebėjo suklaidinti Markusą Fosterį ir... Žais nugarai krepšį, Daniel. Perduoti kamuolį Eimantui Stankevičiui, šis 3 taškai. Wow, viskas atrodo taip elementariu, taip paprastai. Taip, gerą progą turėjo, tiesiog metimas netiklus. Fosteris eina kaip buldozeris, gauna Pavelkos bloką, bet to pasiekai lieka visiškai. Ai, dabar supratau, ką turėjo mini. Marko perdamas Baslykui, kokią ataką po pertraukėlį surengė Šiauliai. Vėl tik 9 taškas kelinėje. Velička iki galo, geras perdamas Echodui. Martynas Echodas dėkoja Veličkai už puikų perdavimą. Kaulo gynyba, o čia ganėtų akivaizdus, nors ir bandė paslėptą perdavimą Echodas ir greitą polimą. Parkas 2 taškai. Velička kaip suklaidino Vanderį Plasą, bet prametė. O Martynas Echodas antruoju šansu. Lengvas, aišku, šitas 3-taškis. Toliau ryto 20 taškų persvara. Puikiai torpas užmeta kamuolį Pavelkai. Tomašas Pavelka fiksavo už praeitose rungtynėse. Fosterio šokis su kamuoliu. Markusas Fosteris. Nevėžės Optibet prieš Klaipėdos Neptūną. Pavelka. Bent taip pasilinks. Ganėtinai aktyviai gynasi ryto krepšininkai, bet Deividas Žukauskas pataiko savo. Ir šiauliečiai taip pat jau sulaukė rungtynių pabaigos. Spaudžia vieni kitiem rankas abiejų klubų trenerių štabų atstovai. 75-99.